visto, curias, curias, chuta vídeo, olha, primeiro estou para dar like. Tai sveiki visi, žaidžiam Open Spades, dabar šturmuojam mėlynus. Aha! Let's go! Varom. Už raudonus mes dabar. Dabar čia raudoni prieš mėlynus. Supresint reikia visą laiką. Supresis love, supresis life. Ok. Aha, bitch, take that. Ha. I am professional. Kur čia man laifas rašo, tipo PM3 man laifas. Nesąmonė. Shit. Kurva snaiperis. Ek tu. You were killed by crazy killer. Such crazy much wow. What? Pilna hacker case of spades. Kokia čia grafikos gyvas. Vis tiek matomumas šudiniausias. Visų game. Artilerija. Ha. Aš čia dabar ateivių invazija. Dvi laifas paliko, wow. Shit. Aha. Leonas, kiek jis kilų tas Leonas turi kažką. Leon. Net 11, o kiek mes turim. Mes 10, wow. Toks skirtumas. What? Damn Leon. Leon, fuck you. America, fuck yeah. Come on. Ne, uždėsiu domų copyright'o už man. Priešas vaikšto tam. Čia pasaulinio antro karas. Puolame priešų bazės. Iš padaryto šis kažkokių kubelių, langelių. Katuje čia. Kaip lievai atrodo tas, kai susilenkė. Čia mes turim šiek tiek coverio. Priedangas turim. Ten savas. What?
What the fuck? Mama Russia. The Blues Intel. Čia visi Intelius naudoja. Čia tik vienas čia su AMD. What the fuck? Šoro čia nušauna. Kaip pasikeist? Va. Ai va. Šobino galimus. Ne, gerai bus SMG. Prisimenu. Mes granatą, ne. Kiek sunku, blėt, granatą išmes. Ai, čia Intelis. Reiktų šiukai čia žemė drėma. Here we go. Fuck yeah. What the fuck? Niekas AMD nenaudoja šiais laikais, nu vapščia. AMD for the win. Ha, revenge. Pati beginsiu. Take that. Tenara. Ten tikrai nelagina. Koilas žiūrėjai didelis. Kai atsitikim dablės su to esam žiūrėjai. Bet ta stiklumas visai geras. Sakyčiau. Šito žaidimo garsai labai gerai. Aha. Suka, blėdė. I'm Russian. Madvedi, tvoja tavat. A English sosut. What the fuck. Sos, bet tarė. Visą tą? Blėdė, nemėtų žinot. Ban aim. You have such a ban aim. O, šiaip. Alionas, Kazakstano. Duhas. Afrolietuvis. Kaip man čia kulkos nepasakė? Priešas, priešas. Pykinsim. Tai mėlynieji Intelis ir turi čia raudonieji AMD. Ne raudonieji MSI. Raudonieji MSI. O mėlynieji Intelį. Kas? Jo. Ten te tiltą bando perėti dabar. Matau, matau. Nebematau. Haha.
Aha. Take that bitch. Владимир Путин. А, come on. Я кашки лутерю. Čia visi su SMG varo, išskyrus nuvai, kurie snaipina, blė. Elektron. What the fuck? Ai, tu nahui, čitas kažkoks. Kurva ką tik užsisukęs buvo, atsisuko, blė. Pys, ir nukilina per sekundę. Vapšė. Jau čia čitų nebus, blė. Tarės apspeins vieni čitai. Čia irgi tas pats. Reload. Leon, ha. Duchas perkėlė timą jam, ha. Mamaraka. Hard there. Nu jie duchai nemoka intelio padėti. Gal man reikia eiti viršu čia? Nu pabandom. Ai va, taip galima eiti. Vau. Šešokį dėlį. Storas. Aš čia dabar. Tas už. Jisai pola, aaa, lietuviai gina. Ai, tu atsavo. Kilt Benji. Fuck you, Pika. Rasistas čia mūsų servetas. Gudegoras. Eik, šiuk čitai. Čitai, čitai. Čitai, blėt, vagės ir viską. Snaipin.
Oh yeah. Take that. Tas duris jų. O, come on. Fucking gay. Va. Neig. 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 Intel. Čiučiui visi mano žiūrovai su Intel procesu. Ir su MSI graphics card. Šiaip tai su Nvidia tas pats gamintojas. Nu, ai. Yoshi Girl, capture Bruce Intel, let's go.